With just a click, boom. Noriu sužinoti daugiau apie restoraną spustelėjus vos vieną mygtuką? Click. Ar nori sužinoti šuns veislę, vos jį nufotografavus vidury gatvės? Tai gali dirbtinis intelektas naujuosiuose iPhone 16 telefonuose. Negana to, šios naujovės už žmonės rašys, koreguos, tobulins žinutes. Štai taip iš Patriko surašymo dirbtinis intelektas paverčia žinutę į profesionalų laišką. Apple išleis dalį Apple Intelligence spalio mėnesį anglų kalba, o visos dirbtinio intelekto funkcijos gali būti pasiekiamos 2025 metų pradžioje. Manau, Apple tikrai gerai pristatė dirbtinį intelektą, kad būtų suprantama kiekvienam žmogui. Tačiau panašu, kad tas kiekvienas žmogus nebus lietuviai ir europiečiai. Apple dirbtinis intelektas nebus bent jau artimiausiu metu prieinamas Europos Sąjungoje. Tad kodėlgi taip yra? Ekonomikos ir inovacijų ministerija sako, kad tai yra pačių Apple sprendimas dėl Europos Sąjungos reguliavimų. Visiems vartotojams, nesvarbu, kokią informacinę ar operacinę sistemą tu naudotum, ar kokią technologiją naudotum, ji būtų prieinama visiems vartotojams. Šią dieną Apple negali to užtikrinti. Specialistai skaičiuoja, kad dirbtinis intelektas yra apribojamas apie 100 Europos Sąjungos aktų, o tai atstumia didžiausias pasaulio įmonės paleisti dirbtinį intelekto atnaujinimus. Tai jums labai daug galimybių, būtent dėl reguliatorių politinių ambicijų mažėja. Meta šią vasarą paskelbė, kad vieną savo dirbtinio intelekto modelių nepaleis Europoje kol kas dėl bendrojo duomenų apsaugos reglamentavimo. Taip pat Google irgi yra nukėlusi paleidimą savo tam tikrų sistemų. Consumer Choice skaitmeninės ir inovacijų politikos vadovė sako, kad Europos Sąjungos reguliavimai yra per griežti. Politiškai korektiškai kalbant, Europos skaitmeninis suverenumas, o ne politiškai korektiškai, tiesiog protekcionizmas. Europos Sąjungos reguliavimai apima ne tik duomenų apsaugą, kuri draudžia tam tikrą asmeninės informacijos kaupimą. Dirbtinis intelektas yra reguliuojamas ir dėl konkurencijos. Europos gamintojai ar ne norėtų turėti pranašumą lyginant su Jungtinių Amerikos valstijų gamintojais. O kibernetinio saugumo specialistai mano, kad griežtinimai vis tik padeda apsisaugoti nuo įvairių sukčių arba duomenų nutekinimo. Jis, na, kaip sakyti, viską gali stebėti, duoti patarimus, bet to pačiu ir čia yra duomenų rinkimas. Jis gali pasiekti labai privačius duomenis iki pašte ir kitose programose. Vis dėlto specialistai neatmeta galimybės, jog Apple Intelligence gali pasirodyti Europoje ir Lietuvoje vėliau. Tikėtina metų bėgi arba toliau šiek tiek. Tai Europos Sąjungai tikrai savo teisinį reglamentavimą ir visą biurokratizmą vertėtų peržiūrėti ir jį padaryti kur kas lankstesniu. O iPhone vartotojų skaičius Lietuvoje auga. Kas ketvirtas lietuvis naudojasi šiais mobiliaisiais telefonais.